Labas rytas, ketvirtoji karantino savaitė ir toliau sportuojam iš namų. Šiandien norėčiau parodyti treniruotę vėlgi su kamoliu, bet daugiau fizinio parengimo pratimai. Tai parodysiu bazinius pratimus kelis su kamoliu. Tai darom. Pirmas pratimėlis. Tiesiog pamiršau paminėti, kad apšilimą jau pasidariau, tai ir jūs būtinai pasidarykite apšilimą viso kūno, kojos, rankos, liemuo. Tai pradėsim nuo paprastų šuoliukų. Tai viena koja ant kamulio ir tiesiog šuoliukas pirmin, šuoliukas atgal, šuoliukas atliekamas at pirštų galų. Vieną koją ir kitą koją. Rodus į šoną. Pratimas ant kamulio kartu ir koordinacijai. Tai sekantis bus šuoliukai ratu. Ir atbulomis pakeičiam kitą koją. Galit padaryti po 3 serijas, vadinkim ratu 8-10 šaliukų į vieną pusę, 8-10 šaliukų atgal. Tai sekantis pratimas būtų koja ant kamulio, kita šalia. Dabar atliksime negilų pritupimą, nereikia stieptis ant pirštų galų. Reikia pritupimą stengtis daryti ant pilnos pėdos, tai svorį visą kelti daugiau ant kulno. Stengiame išlaikyti nugarą tiesiai. Ir negilus tupimas. Hop. Labas iš šoną. Vieną, kitą koją, 3 serijas po 8-10 pritupimų. Sekantis pratimas, tai pritupimai su kamuliu, spaustu tarp kelių. Suspaudžiam kamulį, kojos pečių plotį, šiek tiek pasuktos 15-20 laipsnių kampų į šoną ir atliekamas pritupimas. Svarbu atliekant pritupimą, visi akcentuoja, kad keliai neišlystų už pirštų galų, būtų vienoj linijai. Ir nugarą tiesi parodau į šoną. Tokio pritupimo 3 serijas po 15. Sekantis įtupstai. Atliekamas įtupstas pirmin, kamuolys kišamas tarp kojų iš vidinės pusės. Stengiamės nugarą išlaikyti tiesią. Vieną kitą koją, po 8 įtupstus, pirmin. Ir šoną.
lygiai tas pats įtupstai atgal. Įtupstas atgal, ta talpoja. Op. Op. Stengiuos išlaikyti kūną tiesų. Ir kita koja. Pirmyn atgal, 3 serijas po 8 įtupstus kiekvienai kojai. Paskutinis pratimas iš pritupimų įtupstų kojam būtų pritupimas. Kojas plačiau šiek tiek nei pečių plotis, kamuolys suimtas ir atlieku pritupimą ir alkūnėmis stengiuosi paliesti kelius. Šona. Tris serijas po 15 pritupimų ir pilnai užteks. Sekantis atremtis, atremtis ant kamuolio. Tai pirmas pratimas. Dedu kamuolį ant žemės. Pats einu į atremtį ant kamuolio. Svarbiausia, neišgaubti nugaros atremtise. Neišgaubkit nugaros, o sėdmenis tempkit ir kelkit į viršų, kad daugiau dirbtų pilvo presas. Visa apkrova turi būti pilvo presu. Neišlenkit nugaros, neišgaubkit nugaros ir neišlenkit per nugarą. Tada apkrova eis nugarai ir jausit nugaros skausmus. Tai tempiam sėdmenis ir tempiam pilvo presą, tai klausi dirbam. Kamuolys ant žemės, ne prieš save, po krūtinę. Ir tiesiai po krūtinę laikau. Rankos nesulenktos, pilnai ištestos. Nugara tiesi. Pilvo presas dirbi. Šitai palaikom nuo 20 iki 30 sekundžių, atliekam 3 serijas. Lygiai tas pats, atremtis ant vienos rankos ir atremtis ant kitos rankos. Vieną ranką laiką ant kamuolio. Vadinasi, lygiai tas pats, kamuolys ant žemės, ranka šalia, einam į atsispaudimo atremti ir laikom 20-30 sekundžių. Ir pakeičiam kitą ranką. Lygiai tas pats. Kojos plačiai. Ranka ant kamuolio šiek tiek sulenkta. Išlaikom, padarom pertrauką. Sekantis pratimas iš atremčių bus atsispaudimai. Visiems žinomi, atsispaudimai vieną ranką ant kamuolio. Tai pasidedu kamuolį, aš jau netilpsiu, pasidedu kamuolį, kojos čia, rankos ir aštuoni atsispaudimai. Viena ranka.
8, spaudimai kita ranka. Kaip pasunkinimas, gali būti atliekami atsispaudimai iš lėto, skaičiuojant tarkim iki 5, arba keičiant kamulį nuo vienos rankos ant kitos. Tai pabandysiu parodyti. Atliekamas atsispaudimas, pakeičiam kamulį. Šitoks. Atsipučiam. Sekantis pratimas atremtyje. Laikysim kamuolį po krūtinę. Atremtis ant rankų. Ir tiesiog sieksim kamuolį. Viena ranka, kita ranka, keisdami rankas. Ir pasidedam kamuolį. Kamuolys po krūtinę. Stengiamės, kad jis neriedėtų. Atremtis ant rankų, užpakalis neišlenktas, nugara, sėdmenis įtraukti, laikom pilvo presą ir siekiam kamuolį. Trisdešimt kartų paliečiat kamuolį ir užtenka. Tris serijas. Sekantis pratimas. Tai plankas, lenta, atremtis lentoje ir sieksim kamuolį. Pasidedu kamuolį toliau prieš save. Matau, matosi. Ir kamuolys nuo jūsų rankų turi būti atitolęs maždaug apie 30 cm. Mažiau gali būti, daugiau pagal jūsų galimybės. Atliekama lenta. Ir siekia kamuolį. Dvidešimt, trisdešimt palietimų, trys serijos, pilnai užtenka. Sekantis mūsų pratimas, jau bus atremtis ant nugaros, pratimas nugarai, tai tas pats tiltas, tik laikom kamuolį tarp kelių, prispaustą. Kamuolys prispaustas tarp kelių. Ir pasikelimas aukštyn. Laikom pasikelimą nugarą tiesi 30 sekundžių arba galim daryti serijomis po 10 užfiksuodami 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Lygiai tas pats tiltas, pasunkintas, abi kojos ant kamuolio, rankos šalia ir pasikelimas nuo kamuolio kojomis į viršų. Vėlgi, galim laikyti 20-30 sekundžių ir galim dirbti serijomis, tarkim, po 8. Didžioja prova dabar tenka apatiniam šlaunų raumenim. Tai palaikau, pafiksuoju.
3 serijas po 8-10 pratimų. Ir keletas pratimų pilvo presui, tai su kamuoliu. Atliekami atsirinkimai, uždedam kamuolį viršui ant kelių, atsilenkiam, lenkiamės. Serijoje 20-30 atsilenkimų, 3 serijas ir paskutinis pilvo presui būtų su kamuoliu siekiam tarp kojų arba kitaip siekiam pėdų. Kojos sulenktos per kelius, kamuolys už galvos ir atliekam atsispaudimą, atsilenkimą atsiprašau, stumiam kamuolį pirmin už kelių. Trys serijos, 10-15 atsilenkimų ir tiek. Laukit sekančių video su kamuoliu. Būkit sveiki.